Labas dienas, su jumis aš gidūnė profesorė Dalia Sekmokienė ir pakalbėsim, kaip maitintis, kad nesusidarytų šlakai kūne. Nes labai daug tokių klausimų girdžiu ir šiandien feisbuke perskaičiu, ką gi maitintis. Tiksliau sakant, kokius vaistus jūs geriate, kokie vaistai labiausia padeda, kai padidėja rūgštingumas arba tiesiog, kai jums nevirškina, kokius virškinimo fermentus. Ir viena moteriškė sakė, aš labai susiėmiau ir vadovavausi tik dieta, dieta, dieta. Ir visi pradėjo klausinėti, tai labai paprasta ir aš labai daug savo video esu sakius, kokios tos vietos yra laikytis, bet žmonės neišgirsta, nes tai yra tikrai ir svarbu, ir labai individualu. Ir aš pamėginsiu remtis net ne mūsų, o kinų mediciną, nes tai gal yra svarbesnės tiesos ir jos turi koreliaciją su mūsų medicina. Mūsų medicina teigia, kad virškinimo sistema, jeigu pavargo ir pervargo, jinai turi pailsėti. Ką tai reiškia? Turite pagal savo pajėgumus valgyti labai lengvą maistą. Koks maistas lengviausias virškinamas? Lengviausia virškinama yra daržovių trintos sriubos, pavyzdžiui, moliūgų sriubos su morku, šiek tiek daržovių sulčių, galima truputį uogų, po to pradėti kruopų košės iš baltymų. Kruopų košės turi 10-12% baltymų, to pilnai užtenka, nors žmonės to nesutarė, bet jie galvoja, kad kažką. Visiškai išimti viską, kas kepta, perdirbtus mėsos gaminius, tai yra rūkytus. Jie labai labai blogai kepenim ir labai labai blogai skrandžiui. Ir žarnynui, jeigu neduok dieve vartojant antibiotikus, aišku, reikia labai daug papildų, daug mano video apie juos, kepenim, skrandžiui ir žolelių sulčių po truputį, nebūtinai daržovių. Tuoj pavasaris, tai žalių žliūgių kažkokių garšvų. Nedidelį, nedidelį paimt su vandeniu ir citrinom sultimis ir pamėginti visą tai padaryti. Jeigu jums labai degina ir skauda skrandį, tai virt bet kokias kruopas, netgi miežių, avižų netgi galima, bet geriausia miežių. Aišku, kad sėmenų ir vadiname tą klijuką, bet antrą, trečią dieną jau suvalgyti ir visus tirščius, nes iš kur jūs gausit maisto medžiagų. Netgi sorų kruopos turi labai daug beta gliukanų, kaip ir miežiai. Jie užgydys jums visas tas žaizdas. Skrandis pradės dirbti. Nu, kaip jūs su žaizdotu skrandžiu, skrandis turi va taip daryti. Lygiai kaip su sulaužyta rankas, tai kas, kad jūs gipsiai, jūs tai malku nekapojat, o į skrandį metat sunkias maisto medžiagas, ten, kad ir kotletą kokį keptant taukų, kuriuose yra keptoj mėsoj policiklinių, heterociklinių, jeigu vytintoje dešroje biogeninių aminų nitratų, koks baisus krūvis kepenim. Jūs įsivaizduojate, kad kai jūsų pervargęs skrandis, jis ne taip gali išskirti pepsiną, jūsų mažėjęs rūgštingumas, ne taip gali visai tą maistą susmulkinti mažais gabaliukais ir visą tai patenka į ploną į žarnyną, nedavirškinta. Koks krūvis kasai ir koks krūvis kepenim. Kepenys tada turi labai daug išskirti tulžies ir kabutėse stiprios tulžies. Tai kepenys kaip kompiuteris kiekvieną maistą gamina vis kitokią tulžį. Ir kiek turi jos vargt, kad išskirtų tą tulžį, šliūkšteltų. Aišku, tulžiai neturi būti akmenų, jinai neturi būti sutirštėjus, turi būti geras nutekėjimas, turit užvalgyti kažkokių kartuminų, turit gerti pakankamai vandens. Ir jūs galvojate, kad jūs pagysit valgydami kažką keptą, įmesit tabletę. Jūs galite įmesti tik tokias tabletės, kur laikinai nuims skausmo pojūtį, kaip ir nupjaus signalizaciją, bet jūs vis tiek pus vidurius, galva bus sunki, išsipūtus ir te skaudės. Blogiausia atveju išsivemsit, tai labai gerai. Jeigu jau ruošiatės vemti, išgerkit pelynų, labai gerai išvalys kepenį. Ir jums sutrikusi be abejo žemės stichija. Žemės stichija turi sucentruoti visas energijas. Jis kaip stiebas per kryžių, keturios kitos energijos. Ir turim valgyti visokių skonių maistą, o daugiausia šlakų sudaro saldaus skonio maistas. Jis labiausiai augina ir kūno masę, bet senovės tos teorijos buvo pagristos, kad saldus tai yra grynieji baltymai, riebalai. Ir stambus tie didelės sudėties ilgų grandinių angliavandeniai, ne monosacharidai. Tai tokie kaip krakmolai arba esantis daržovėse. Monosacharidų labai nedaug švenčių metu kūnui pastiprint po šaukštelį kažkokių tai uogų, džiovintų saldžių uogų, po dvi, tris datulės.
prašau, bet jau irgi, kai skrandis yra sveikas. Ir pagrindinė žemės stichijos paskirtis yra virškinti tą maistą, formuoti kūną, atsinaujinant fermentams, hormonams ir visa kita. Ir tą vykdo skrandžio ir kasos blužnies kanalai. Ir reikia veikti, eiti pas akupunktūristą, masažuoti energinius taškus. Jie yra kūne, jie, pavyzdžiui, ilgaamžiškumo taškas E36 pusvangiai yra žemiau kelio. Mokykitės kinų medicinos, eikit pas refleksoterapeutus, akupunktūristus. Ir būtinai, būtinai dieta, dieta ir dar kartą dieta. Inkstams vienokia. Pasižiūrėkit mano video, kepenim kitokia. Bet jeigu jūsų skrandis neveikia, po truputį nusilps kepenys ir inkstai. Tikrai. Nes jie turės nufiltruoti visus vidinio proceso metu, dar kitaip vadinamas, susidariusius endogeninius nuodus. Ir jeigu jūs nesugebat laikytis griežtos dietos, nieko iš to gero nebus. Ir tada, o jeigu dar saldumynų valgysit, ne tik kandidą išsikeros, bet ta materializuosis kaip skystos gleivės ir stengsis kūnas išmesti. Arba suviduriuosit pus vidurius, arba sinusitai, bronchitai. Pagrindinis skrandžio kanalas yra veide, netgi ne kūne, veide. Šitose vietose jis. Ir drėgmė, kuri susidaro slogų sinusitų metu, išmetama. Tai susidaro tiem žmonėm, kurie valgo daug sunkaus nesuvirškinamoje maisto arba valgo daug saldumynų ir baltų miltų, kurie irgi yra nėra sveiki kūnai, dar kiti netoleruoja ir glitimo. O dar blogiau, kad tikrai mūsų civilizacija per daug vartoja cukrų. Kiauliena irgi yra saldi, ypač visokie pakepinti šonkauliukai ir visa kita. Kad nesusidarytų gleivės irgi reikia daugiau gerti, daugiau judėti. Ir kaip krienus mes valgom, valgydami iš kiaulienos, jeigu jau kartą, na, jei kažkokį tai balių pas kažką per 3 mėnesius jūs suvalgysit, būdami ne vegetarai, tos kiaulienos gabaliuką, tai suvalgykit krienų, o kitą dieną pasidarykit pasninką. Tik jau trintų daržovių ar kažkokių moliūgų arba burokėlių sriubą su kuo mažiau grietinės. Geriau be grietinių, geriau susitrinkite brokolių, ten sakysim, bulvių ir morkų, dar įsimeskit cukinijų ir paskui susitrinkit, padarykit tokį trintą sriubą, vos vos sviesto ir įvairių prieskonių pagal jūsų skonį, ciberžolės arba būna sriubom prieskoniai, tik tai be natrio gliutamato. Nors pipirų truputį dėkite, labai gerai veikia piperinas kartu su ciberžolės kurkuminu. Ir visa tai gydys. Aš pasižiūrėjau, netgi kas gydo širdį, tai gydo ir skrandžio sieneles, visi antioksidantai. Aš visada sakau, darykit kuo įvairesnių spalvotų daržovių trintas sriubas. Atraskit tas naujas daržovės. Ir pas mus daug kas auga ir okra, susižinokit, kas tas yra. Ir labai kitų visokių dalykų. Galima vynioti į kai kuriuos lapus, pavyzdžiui, sakysim, į vynuogių lapus Armėnai, Azerbaidžiane, ten daro labai mažus balandėlius. Galima išskobti netgi tas pačias bulves daryti daržovėmis, o ten, pavyzdžiui, sakysim, kitas išvirti, gal padaryti irgi kaip bulvių košę, kitą dieną galima ir švilpikus, tai nebus. Bet jeigu jau 2 dienas valgėt šiek tiek bulvių, kitą savaitės dalį užmirškit. Maistas turi būti įvairus. Ir nereikia labai daug laiko skirti, bet šiek tiek, aišku, reikia, kad jūs susipažintumėt su sveikos mitybos taisyklėmis. Virti, o ne kepti, kiek tik įmanoma, mėsos 10%, kad niekur nebūtų maisto priedų, jeigu ypač jų nepažįsta. Būna ir maisto priedas, ir krakmolas, nieko blogo, net ir ta pati ciberžolė, kaip dažiklis dedama, ar ten kažkas tokio natūralaus, ypač ten, sakysim, tirštikliai gali būti ir jūros dumbliai, taigi nieko blogo, ar akacijus sakai, bet jeigu jūs nežinot, venkit. Kiek įmanoma, gaminkite patys. Ir saldumynus vartokit labai retai ir rytietiškai. Geriau pasiimt datulių truputį retkarčiai po 2-3 ar susimalti ant razinas arba išmokyti su saldžiavaisių pupmedžio išdžiovinto kaip kerobos yra su polioliais. Dabar mačiau ir ksilitolio pilną įdėtą. Gerkite tokius sveikus gėrimus, dabar teka sula, sako, aš nenoriu žalot medžių, medis, visi augalai pasiaukoja augalų dvasia. Mes visus augalus vartojam, netgi ir nuo medžių skinam vaisius, nors tai medžių kraujas, kaip ir žmogui nuleidus kraują, taip ir ypač eiguliai žino, kiek galima sulos, viską medis dar geriau augs.
jis pasiaukojo jums šiek tiek duodamas jums sulos. Nebijokite žaloti medžių. Tai nežalojimas, tai medžių pasiaukojimas mūsų dvasiai, medžių dvasia anima pasiaukoja mums. Taigi ateina pavasaris, žalumynai, atbundanti gamta pagydys tą mūsų svarbią sistemą, skrandžio kepenų, inkstų. Gydykitės. Ir atsiminkite, kad be tų baltymų, riebalų, angliavandenių, kad vyktų metabolinės reakcijos, reikalinga jam energija. Tai gamta, šviesa, būkit šviesoj, tai judėjimas, tai bėgiojimas. Ir kanalas, kuris skirsto jam energiją visiem organam, yra mūsų nugara. Paprašykit, kad kas nors jums pamasažuotų nugarą, jeigu kažko tai sumažinsit savo maiste. Ir atliks pinigėlių, nueikit pas gerą masažistą. To visiems labai ir linkiu. Būkite sveiki, motyvuokite save sveikai gyventi. Motyvacija daugiausia ir lemia, kad jūs žengtumėte vieną žingsnį, paskui kitą, kitą. Taip ir žiniom. Vieną dalyką sužinokit, kitą, kitą. Kviečiu žiūrėti visus mano videos apie virškinimą, kepenis, inkstus. Ir būkite sveiki. Ir svarbiausia, būkite ramūs ir laimingi.